Nu ką, viskas, atėjo mašinytį galiakas. Truputį daugiau papasakosiu dabar, kas buvo dar šiandien. Nu. Gerai, kad dar užsiveda, bet negražiai variklis dirba. Reik pakuotis daiktus. Čia ir celular mėjau. Nu, žmogelis nori kažką manęs paklausti. Hola. Hola. Le pregunto si él va conmigo a Antofa. Puede repetir, no le he oído muy bien. La pregunta mía si él va conmigo a Antofagasta. Šitą klausę tavęs, ar tu kartu su jo važiuoji Antofagasta? Jo, varau. Ya. Dice que va a usted. Ya, ¿y dónde se va a quedar allá? Klausia, kur tu ten liksi? Nežinau. Aš ten tikiuosi įsiaiškinti dėl automobilio. Dice que al ir ahí va a preguntar si le dan un coche de repuesto y entonces continúa su viaje o si no va a alquilar algo, ya lo verá en el momento. Pero él para... ¿Él a dónde va? ¿A qué país parte? Klausia, link kur tu dabar važiavai, į kurią vietą? Aš važiavau link to miesto ir važiavau aš. Dice que ahora mismo se dirigía a esa ciudad. A cuál ciudad? Antofagasta. Sí. Ya, y allá le vamos a tener que conversar porque este vehículo no lo ven hasta mañana, está cerrado la automotora. Aha, ahora mismo se lo digo. Da. Sakė, kad kaip be būtų, sako, iki rytojus ten bus uždaryta, sako, ir iki rytojus tavo mašinos niekas neapžiūrėjo. Tai tada ar BMW kaip pasižiūrėjo, kad dar kažką. Ar man jau užklausė? Tai aš turiu palapinį, jeigu kas. Mėgavo didėti, reikia valgyti. Puede esperar, entonces no sabe, a lo mejor va a haber algo que alquilar, o en el peor de los casos tiene una tienda de campaña, una carpa, sabe. Ya. Ya, por último ahí yo le convivo una pieza en mi casa. Muchísimas gracias. Sí, ahora pues, se lo digo. Porque el auto lo van a revisar mañana a primera hora, antes no. Uh-huh. ¿Ya? Ajá. Así que ahí cuando llegamos a Antofa le digo para que me traduzca usted. ¿Ah? Vale, perfecto. Ya, vamos. Dígale que se vaya arriba aquí el auto nomás y porque se vaya durmiendo. Ah, vale, ahora se lo digo. Ya. Gracias. Šitai, kiek supratau, jisai, žinai, kviečia jau ką, kad užsukti pas jį į namus. Okay. Gracias. Sakė, kai būsit vietoj, sako, pasiskambinsim, sako, žinai, ten susiderėsim, bet sako, iki rytojaus ryto vis tiek to mašinos niekas neapžiūrės. Jo. Sakė, vėl darom. Sakė, vėl. Okay, tai ką, susiderinkim. Ai, kompensamo. Jo, okay, seniai, ant ryšio. Važiuoja. Jo. Reikia 4 varvus, matau jums. Sunkiai. Nu va. Mamulė pakrauta. Nu ką, padarysi, engine'as užsidegė, 2 kartus duso, susižiūrėjau, tepalų kaip ir netrūksta ir kažkas neaiškiai, variklis neaiškiai dirba. Ir jo, 3 kartus iš eilės bandžiau, visus kartus dusina variklį, mažina apsukas, greitį ir dusto mašina ir stoja. Tai nebuvo jokios išeities, Renaldas padėjo, susiskambino su visais. Šiaip netaip sekmanį surado Europcarą šitos ir atvažiavo paimti. Varom toliau. Antofagastana, atrodo taip miestas vadinasi. Tai dabar važiuosim iki jo apie porą valandų. Šiandien, kadangi sekmanis, tai šiandien tikrai niekas neapžiūrės mašinos, taip sakė. Ir kažkur šiandien akmenį pusę, rytoj bus viskas aiškiau, kas bus su mašina. Tikėtina, kad
nebent bandysiu tartis taip, kad jie man duoda kitą mašiną. Per tą laiką aš dar šiaurį patyrinėjus su nauja, o grįžinėjant jie man šitą sutvarko ir apsikeičiam vėl. Nežinau, ar tai bus įmanoma, bet matysim. O dabar į kelią. Turi. Viskas pakrovė. Dar šiandien ryte šnekėjau kaip tik su Mindaugu. Sako, dažna priežastis būna neužsuktas gerai bakas. Nu, kanistra. Nu, ta prasme, mašinos kūro. Ir tada su oru, žodžiu, negerai būna, traukia orą. Ir pasirodo, akurat, bakas gerai neužsuktas buvo, nes aš vakar vakare ir pyliau. Užsukau viską, sužiūrėjom tepalus, tepalų užtenka, viskas ok. Kažkaip negražiai dirbo, aušinimą, nu, ta prasme, buvau pasileidęs kondišioną, kaista variklis, iki pat H kyla rodiklė, tada mažinu kondišioną, tada rodiklė vėl pakrenta. Nu ir dūsta, nebevažiuoja variklis, nu, ta prasme, nevažiuoja mašina. Aš labai daug čia irgi kažko negaliu pridaryti, visgi nuomuota mašina, visi šitie dalykai. Nu tai va, šiaip netaip per Europ karą, kaip ir priklauso, įsikvietėm va šitą mažylį. Ir viskas. Į kelią. Į kelią. Nu, ką darysim? Būna ir taip. Vis greičiau tai važiuoti, negu stovėti vietoj. Čiau. Labai draugiški buvo kalnakasiai. Vienas privažiavo darbuotojas, sako, ateik, ateik. Su maišiuku išlindo iš mašinos, davė spraitą, davė fantos, stiklinės dvi buteliukų, padėkojau. Paskui paklausė dėl interneto, sako, eik tenais į trobelę. Yra. Nu jau, ten irgi darbuotojas toks apsauginės, ateik, ateik, čia viską pajungi internetą, wifi'ų. Davė prisės stalą, žodžiu, labai draugiškai čia nais visi man. O dabar 2,5 valandos kelyje. Reik bandyti kelti vlogą kažkaip. Vėkam pizzas. Čia dar taip ryte diskutavom su Mindaugu, sakom, gal čia, kadangi po 10 tūkstančių man lygiai užsidegė tie tepalai ir filtrai, gal programiškai padaryti ir yra tai, kad jeigu to nepadarai, nepakeiti, neleidži tam erorui degti ir tiesiog automatiškai gesina variklį. Čia viena iš idėjų, bet kadangi variklis nelabai gražiai dirba, kažkoks yra specifinis garsas, tai gal ir ne tas dalykas. Nu čia, realiai, kol nepažiūrės mechanikai, kol ant kompo nepajungs, tai tol čia nieko neįsiaiškinsim. Oh, here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places. Makes me laugh about the irony of everything. I like the way you're thinking. I don't really care about the music on the dance floor. At all, baby, you got my attention.
30 metros que llamó tu mamá. Hola. Ahí está el baño para que se lave las manos. Ah, ok. No problem. Gracias. Tai žodžiu, tokia situacija, kad atvažiavom į miestą, rytoj važiuosim kartu su žmogum jau į Europą karą, bet esmė tame, kad visi viešbučiai užsidarė, karantinas sekmadienis, tai sako, gali pas mus likti nakvoti, tai va, žmonės priėmė, žiauriai smagu. Renaldas sako, tai jisai jau atsiskaitys su jumis, nu tai sako jau čia, jo nuočiūra. Taip va, nusiplanom rankas ir sako, varom valgyti. Ok, sako. Nu va, pietus pas šeimininką. Draugiškai čia mane priėmė visi. Užkasim. Posible de que no le cambien el auto, simplemente sea posible arreglar el mismo, no? Yo creo que sí, que le han de checar el mismo. Porque el pa' dónde tienen que seguir después. ¿Dónde va después? Él aún tiene que subir a 6 volcanes, yeah. Y se va a dirigir hacia Santiago, después, yeah. Un poco más hacia el sur, yeah. Va a visitar a ver pingüinos, algo así, que, yeah. Le queda un mes y medio de exploración. Ah, ya. Pero yo creo que le van a entregar el mismo auto, sí. Por lo menos va en la mañana y en la tarde se lo entregan. Ajá, estaría muy bien. Claro. Entonces muchas gracias. Ahora se lo comento a mi amigo. Ya. Ok, sako, kad yra, kad jisai galvoja, sako, taip, sako, sunku pasakyti, bet sako, jungsim prie kompo, sako, yra tikimybė, kad ten MDF ar kažkas ten tas filtras. Ir kad sako, galbūt, sako, dėl to tau ir kaista tas automobilis ir dėl to tos apsupo, žinai, nu netraukia, taip toliau. Sako, galbūt, žinai, reikės tą filtrą, tiesiog ar ten kažką pravalyti. Ir sako, 2-3 valandėlės ir gali būti, kad rytoj atgausi tą patį automobilį. Nu, sako, iki pietų turėtų tau galbūt išspręsti. Nu jo, bet matai, jisai turbūt yra tiesiog kaip tarpinį, nu tarpsime, dirba su Europe Caru, tiesiog jiems suvežioja mašinas. Jisai sakė, kad veš, kiek suprantu, į servisą. Mac America? Tai jisai tiesiai į servisą. A, tipo... Ta taip toliau ir tada nuomos punktas tvarkytis, bet jisai atsakingas už tą tvarkymą, kiek suprantu. A, tai žodžiu, mes tiesiai varom jau į servisą, ne Europe Carą. Ben, aš kiek supratau iš jo taip, tai sako, rytoj 8.30 pajūdant ten, sako, manau, 2-3 valandėlės kokio, sako, nu iki pietų ir sako, galės galbūt judėti, nes sako, kuris po to juda. Nu, tai sakiau, kad dar liko, žinai, 6 ten nukalnį kopiai kopti, sakau, po to link Santiago, sakau, po to dar pasižadėjęs pingvinus aplankyti. Tai šitą nusdėkę, sako, viskas aišku. Sakyk, pirma į Ariką. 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 Si. Ariką, gen. Iš šiaurį. Kietė orą daugį. Si. Tai dar ar reikia, čia man šiauriausias taškas, žinai, Čilės. Tai va, tai galbūt rytoj tą patį automobilį atgausi, tai tada bus ramu, žinai. Jo. Ir automobilį darion, ir tu jau pripratęs prie jų, ir prie gabaritų, iš jų visą daiktų. Nu, žiaip, nuo skardžio nurident jau pripratęs. Ir jau tiek babčių prigaudys ir neplaunė, tai dabar nejau ir noriu gaudyti. Jam turbūt nereikėtų parodyti to video, kurį griovį važiavau. Ne, tik to, gal nerodik, nes jeigu jisai bendrauja su Europe Caru, tai... Nu va, atvedė mane į mano miegamąjį. Dviratuką stovi. Pavalgydino, pamaitino, žodžiu, davė dušą, viskas. Čiki piki. Fainai, fainai tai. Rytoj reikės su jais atsiskaityti.
Šiaip buvo sudėtinga, nes norėjau smontuoti vlogą, bet dabar teks montuoti vlogą, nes salionė tai ten toks koks triukšmas, futbolą dar rodo ir panašiai. O man reikia ant viršaus dar šnekėti per mikrofoną, nu ką aš ten veikiu ir panašiai. Ir aš negaliu tiesiog montuoti vlogo, nes man reikia šnekėti. Ir žinau, kad jeigu savo balsą įrašinėsiu, tai dar aplinkui visi tie trukdžiai įsirašinės, tai čia jau biškį tyliau, tai čia nais papdamušiu vlogelio, čia montavimą. Ir viskas, gulsim. Tai jo, jeigu rytoj sutvarkysiu su automobiliu, tai bus žiauriai gerai. Jeigu ne, tai tikėtina, kad Europcaras gali duoti kitą mašiną. Tai kas nėra labai gerai. Na, matysim, ir to viskas bus aišku. Pusė 8 šienais išvažiuojam ir varom tiesiai pas mechaniką. Rytoj pirmadienis, viskas dirba. Nors ir aš kaip šitą miestą vadinu Afganistanas. Bet vadinasi pamiršau net. Atofokas. Jo, kažkas tok. Žodžiu, yra pirmoje zonoje. Taip pati pavojingiausia zona, ta prasme, didžiausia susirgymai. Čia nais ir, nu, daugiau viskas apribota. Tai dar iš viso pasisekė, kad sėkmingai visą tą miestą įvažiavom be jokių policijų ir panašiai. Žinot, man ką primena šitas kambariukas, kai atskridau į Balį ir apsistojau savo kambariukį pirmom 4 dienom. Tai va, grinai, toks irgi mažiukas. Tik Balį buvo dar karščiau ir dar drėgniau. Na, aišku, čia nais žiema, po truputį darosi, tai nėra ko stebėtis. Bet įdomus tokie va paveikslai. Pusiau iš metalo, rėmas toksai, stiklas aplinkui. Bet va, turiu galimybę iš pat vidaus, iš pat artimos aplinkos pasižiūrėti, kaip čiliečiai gyvena savoje aplinkoje. Nu jo, kitaip truputį. Neuropiečiai tikrai. Pavyko sėkmingai garsinti, vlogelis sukasi. Aš jau pakritęs, ką, gal pažiūrėsiu kokį filmą. Jo, ir tada įsimiegot. Dėl mašinos visiškai kažkaip nesiparinau. Kai buvo griovy, labiau jaudinausi dėl mašinos, nes tik ką pasiėmęs ją, dar 3 ar 4 diena buvo kelionės ir buvo jau mašina griovy. O dabar žinau, kad aš suėjau, atvažiavau 8000 km, gal filtrus įkišė čia, daug kas gali būti jai ir kažkaip, kas liečia šiaurį irgi jau liko tik tais keletą tų lankytinų vietovių, tai irgi labai nesuku kiaušų, rytoj viskas paaiškės, bet aišku norėtųsi suspėti čia tas visas vietovės aplankyti ir tada į Santiago, tada lėkiau Kunikalnį, bus vaizdų dar, bus vaizdų. Tai ačiū, kad buvot, nepamirškit paprenumeruoti, jūsų po truputį auga. Daug kas iš jūsų dar nėra paspaudę mygtuko subscribe, tai nebijokit, jisai nekainuoja. O man tikrai tai padėsite augti ir tobulėti, tai ačiū jums. Ir keliu ne taurę, bet keliu kamerą su gorila podu už jūs. Čiau. I really care about